Bendradarbiaudama su Druskininkų savivaldybė, Druskininkus reprezentuojantį medalį sukūrė ir nukaldino Lietuvos monetų kalykla. Susirinkusiuosius pasveikinęs Lietuvos monetų kalyklos direktorius Saulius Vaitiekūnas pasidžiaugė, kad Druskininkai mini ir dar vieną 380 metų sukaktį, kai Druskininkai pirmą kartą buvo paminėti rašytiniuose šaltiniuose. Labai džiugu, kad mes šiandien galim pristatyti mūsų kūrinį medalį, kuris tikrai sukurtas kartu dalyvaujant aktyviai Druskininkų savivaldybei. Ačiū jiems. Medalis tai yra iš miestų serijos, jis yra antrasis. Pirmasis buvo išleistas prieš keletą mėnesių skirtas Lietuvos sostinei Vilniui. Ir simboliška, kad šis antrasis medalis, aš sakyčiau, irgi yra sostiniai, neformaliai sostiniai, kurortų sostiniai Druskininkams. Va, tai labai džiugu, kad taip sutampa. Na, o jeigu kalbės šiek tiek apie patį medalį, tai jis pagamintas tom pačiom technologijom, iš tų pačių metalų kaip kalbinamos monetos, yra 3 cm skersmens, 11 gramų, turi vario nikelio lydinį. Va, ir tikiuosi, kad jis tikrai visiems daugeliui patiks ir tai bus ne tik suvenyras, bet tai bus ir dovana, kuri galės, kurią turėdamas žmogus ar gavęs dovanų, galės žinoti daugiau apie pačius Druskininkus, tai bus irgi sklaida apie jūsų šį gražų, nuostabų kurortą, kas tikiuosi dar daugiau pritrauks jums klientų ir jūsų miestas nuo to tik tai dar labiau klestės, o miestas klestės, tai klestės ir Druskininkiečiai. Renginyje dalyvavęs Druskininkų savivaldybės meras Ričardas Malinauskas sakė, kad medalis simboliškai prasmina Druskininkų istoriją bei pažymi 2022 kurorto gyvavimo metus. Aš noriu padėkoti Lietuvos monetų kalyklos vadovybei už tą parodytą mintį, išsakytą mintį, tai, kad Druskininkų kurortas galėtų, kaip ir kiti keletas miestų, turėti savo medalį. Man atrodo, kad jis tikrai pavyko ir monetų kalyklos dizaineriai, kurie keletą variantų atsiuntė, po to šiek tiek tobulinom visi bendromis jėgomis. Šiandien dienai mes turime tikrai vertą Druskininkų medalį, kurį, aš manau, mes kiekvienas įsigysime ir, kaip žinau, jį bus galima ne tik tai laikyti kažkur garbingoje vietoje spintelėje, bet taip pat ir nešioti arba ant savęs, arba ant savo daiktų pritvirtinta. Taip kad labai džiaugiuosi šio medalio išleidimo proga. Ačiū už bendradarbiavimą. Na ir tikėsimės, kad įsigys jį ne tik tai miesto žmonės, bet taip pat ir mūsų svečiai. Medalio aversą puošia atrinkti labiausiai kurorto išskirtinumą pabrėžiantys ir Druskininkus reprezentuojantys objektai – miesto muziejus, Druskininkų vandens parkas, Nau arena, Lynų kelias, Druskininkų savivaldybė, Druskininkų švenčiausios mergelės Marijos škaplierinės bažnyčia, Druskininkų Dievo motinos ikonos visų liūdinčiųjų džiaugsmas cerkvė, mineralinio vandens šaltinis. Medalio reverse pavaizduotas Druskininkų herbas, nacionalinis Lietuvos simbolis vytis bei papildysiančių suvenyrinių medalių serija miestų herbai. Specialiai Druskininkų medaliai sukurta ir pakuotė, kurioje yra pristatymas apie svarbiausius Druskininkų kurorto objektus bei legenda apie sūriuosius Druskininkų šaltinius. Medalis, kuris yra 30 mm skersmens ir sveria 11 gramų, nukaldintas naudojant vario ir nikelio lydinį. Druskininkų medalį galite rasti tarp kitų Druskininkų miesto muziejuje parduodamų suvenyrų. Jį galima nešioti kaip papuošalą ant kaklo, rankos ar rankinės, jis taip pat gali būti prisegamas prie raktų.